Labą dieną. Labą dieną visiems, kurie prisijungėte prie mūsų tiesioginės transliacijos Santaros klinikų Facebook paskyroje. Džiaugiamės galėdami ir vėl pakviesti jūs skirti keletą minučių sveikatai, o konkrečiau labai aktualiai temai. Šiandien kalbėsime apie kelionių hepatitus. Apie tai, kaip keliauti saugiai ir ką būtina žinoti apie hepatitus, šiandien kalbame su Santaros klinikų infekcinių ligų centro vadove, infekcinių ligų gydytoja profesorė Ligita Jančarienė. Labą dieną, profesorė, ir pirmiausia, tada pradėkime nuo pagrindų. Kas apskritai yra tie vadinamieji kelionių hepatitai? Kodėl apie juos svarbu kalbėti vasaros, na ir ne tik vasaros, ir kelionių sezono metu ir ne sezono metu. Labą dieną, mėly klausytojai ir kolegos turbūt. Tai tiesiog noriu pasakyti, kad turbūt kalbant apie kepenų uždegimus, apie hepatitus, gal reikėtų dar pristatyti, kad jie yra, sakykime, tokie 5 pagrindiniai virusai, kurie sukelia hepatitus, yra įvardinti raidėmis, tai yra hepatitas A, hepatitas B, C, D ir E hepatitas, ir tikrai visus tuos 5 hepatitus mes jau dabar mokam diagnozuoti ir tą diagnostiką tikrai taikom savo praktikoje. Ir kaip paprastai bandom kažkaip tai tas ligas suskirstyti, kad būtų aiškiau, kaip jas suprasti. Tai yra keletas tų virusinių hepatitų, kurie visgi plinta per kraują, lytiniu keliu, ir tai nėra priskiriami tiems vadinamiem kelionių hepatitam, arba nebent jeigu mes turim keliautoją, kuris važiuoja ten, sakykime, sekso turizmo klausimais, tai tada galbūt galėtų būti ir B hepatitas priskiriamas. Tai žodžiu, C ir B ir taip pat ir delta virusas, kuris nesavarankiškas virusas, būtų priskiriami tiem hepatitam, kurie visgi dažniausiai plinta kraujo keliu ir lytiniu keliu. Na, o A ir E tai yra tos infekcijos, kurios gali plisti per nesaugų vandenį, per maistą, per neplautas rankas, ir dėl to galbūt kartais jie ir įgavę tą tokį sinonimą kaip kelionių hepatitai. Ką dar galima būtų pasakyti, kad mūsų kolegos ir beveik kaimynai vokiečiai iš tikrųjų padarė gana daug tyrimų ir per paskutinius 10 metų labai praplėtė informaciją apie hepatitą E, kurį gal mes taip sakykim žinojom, bet gal mažiau apie jį pagalvodavom ir jo ieškodavom, bandydami diagnozuoti kažkokį tai kepenų uždegimą pacientui. Tai paaiškėjo, kad visgi E hepatitas, kuris anksčiau iš tiesų buvo labai siejamas su kelionėmis ir buvo priskiriamas tam tikriem endeminiam kraštam, dažniausiai tai Afrikoje, Pietų Amerikoje, tai visgi yra tik tai keli genotipai, 1 ir 2 genotipai, kurie susijęti galėtų būti su kelionėm ir su tais mano minėtais kontinentais. Na, o E hepatito žymiai daugiau mes galim turėti vietinio, tai yra 3, 4 genotipo, ypatingai 3 genotipo, kuris tikrai yra paplitęs Europoje. Ir dabar skaitoma, kad E hepatitas yra dažniausias ūminio hepatito sukėlėjas Europoje. Ir kaipgi jisai plinta, tai paaiškėjo, kad tai yra zoonozė, tai yra iš tikrųjų tai kiaulės pagrindiniai šito hepatito platintojai. Ir pirmiausiai tie asmenys, kurie turi kontaktą su kiaulėm, ar tai būtų ūkininkai, ar tai būtų mėsos perdirbėjai, bet taip pat ir valgytojai mėsos, ir ypatingai nepilnai termiškai apdorotos mėsos, galėtų būti tie kandidatai, kurie gali užsikrėsti hepatito E virusu ir tikrai sirgti ūminiu hepatitu, turėti visus kepenų uždegimui būdingus požymius. Tik tiek, kad prognozė yra gera, išskyrus asmenis, kurie yra imunosupresiniai būkliai, tai ypatingai kalbam apie tos, kurie yra po transplantacijų, kurie gauna kitą imunosupresinę terapiją. Tai va tiem asmenim netgi E hepatitas gali chronizuotis, netgi likti kaip lėtinė liga, ir kai kuriais atvejais netgi yra bandomi taikyti antivirusiniai vaistai. Tiesa, tų vaistų nėra E hepatitui specialiai sukurtų, yra toks senas preparatas ribavirinas, kuris naudojamas jau labai senai infektologijoje, tik buvo naudojamas skirtingom ligom gydyti, kaip sakykime gripui kažkada, tai vėliau C hepatitui, o dabar jis tai grįžta gydymui E hepatito.
Ir to didelio pasirinkimo mes neturim, bet, kaip sakiau, liga dažniausiai turi tokią gerybinę eigą ir jeigu žmogus nepriklauso tai rizikos grupė imunosupresinių asmenų, tai dažniausiai pasveiksta. Dar įdomu tai, kad tas hepatito virusas imunosupresinės būklės asmenim gali sukelti ne tik kepenų uždegimą, gali būti ir neurologinė simptomatika, gali būti ir inkstų pažeidimas ir kitos tokios retesnės išraiškos, kas iš vis turbūt, kaip ir nesukelia mums tokio įtarimo, kad tai galėtų būti per maistą atėjęs virusas, kuris gali duoti ten, sakykime, parezės, paralyžius ir taip toliau. Tai vat, ta informacija visa yra jau plačiai gana aprašyta, tačiau iš tikrųjų prieinama yra tik tai gal kokie 10, gal 15 metų ir dar nėra taip labai visi su tuo susipažinę. Ir į diagnostikos algoritmus ne visur yra įtraukta tos infekcijos, reiškia, tyrimo metodai, tačiau vis primenama, kad jeigu žmogus atvyko į ligoninę ir neaišku, kokios priežasties yra sukeltas kepenų uždegimas, tai nepamiršti ir to hepatito ir mes čia pas mus Santaros klinikose taip pat turim galimybę atlikti tyrimą ir laiks nuo laiko mes iš tikrųjų jį naudojam ir skiriam savo pacientų ligos diagnostikai. Na, o kalbant apie A hepatitą, kuris jau būtų pats labiausiai atitinkantis šios dienos tematiką, tai yra ta infekcija, kurią žmogus gali tikrai užsikrėsti keliaudamas ir nebūtinai keliauti į labai egzotiškas keliones, kaip dabar literatūroje nurodo, kad net ir, sakykime, Viduržemio jūros regiono šalis ir tos pačios pietų Europos šalis irgi gali būti tas geografinis regionas, kur šitas virusas gali būti sutinkamas ir dažniausiai žmogus užsikrečia visgi per maistą, kai kuriais atvejais per vandenį, na ir kartais tiesioginio kontakto su sergančiuoju metu. O kokiuose, gal galėtume šiek tiek pakonkretizuoti, kokiuose konkretesnėse tiksliau situacijose keliautojai dažniausiai užsikrečia kelionių kaip hepatitais. Turbūt hepatito A reikėtų sakyti, ar daugiskaita. Ar tai dažnai, jūs minėjote, kad taip, maistas, vanduo, o gal net žmonės turbūt plačiomis dar akimis žiūri, o gal medicininių priemonių pagalba gali užsikrėsti hepatitais kelioniniais. Hepatito A tai turbūt visgi dažniausiai užsikrečiama iš tikrųjų per maistą ir yra ten, sakykime, toks aprašytas prieš gal kokį 50 metų buvęs Šanchajaus protrūkis, kai, pavyzdžiui, pateko nutekamieji vandenys į Šanchajaus pakraštyje esančius vandens telkinius, kurie buvo pagrindiniai, reiškia, vandens šaltiniai gyventojams ir užsikrėtė 300 000 žmonių ir buvo didžiulis protrūkis. Tai taip, kad dabar priartinant tą situaciją prie mūsų laikų, galima būtų pasakyti, kad, sakykime, kartais jūros gėrybių vartojimas, ypatingai tų jūros gėrybių, kurių receptūra, paruošimas nėra susijęs su pilnu terminiu apdorojimu. Jeigu tai yra tik tai, sakykime, atšaldytos ar ten, reiškia, kažkaip kitaip ten paruoštos papildomai, tai tos jūros gėrybės galėtų būti, kad infekuotos A hepatito virusu, nes pakrančių vandenyse, kur dažniausiai tos jūros gėrybės yra auginamos ir gaudomos, tai gali būti židiniai A hepatito, ten, kur patenka nutekamieji vandenys, nes žmogus, kuris serga, platina virusą su išmatom ir ten, kur patenka išmatos ir po to vėliau, reiškia, kanalizacijos, aišku, kad visur dažniausiai nutekamieji vandenys yra nukenksminami, valomi, tačiau ne nuo visų virusų tikrai gali būti išvaloma ir va ten, kur gaudomos jūros gėrybės, gali pasitaikyti protrūkių, jeigu tos jūros gėrybės paruošiamas be terminio apdorojimo. Taip pat yra aprašyta, pavyzdžiui, per šaldytas braškės protrūkiai, per sakykime, salotas, kurios buvo nuplautos kokiu tai, reiškia, telkinio vandeniu ir taip toliau. Taip, kad tie dažniau dabar visgi pasitaiko ne pavieniai atvejai, bet tokie protrukiai ir dažnai tai būna protrukiai, kur, sakykime, kažkokiam restorane arba kažkokiam viešbuti, kur pateko arba tos daržovės, kurios galėjo būti infekuotos, arba yra, sakykime, maisto gamintojas, kuris gali būti užsikrėtęs ir jeigu jis pakankamai nesilaiko higienos tuo laikotarpiu, kai serga, jis gana daug to viruso išskiria, tai ir gali būti tas rizikos veiksnys, kuris ir lemia po to užsikrėtimą. Tai kodėl kelionių? Todėl, kad tai dažnai atsitinka kažkur keliaujant, kai žmogus gyvena viešbutyje, kai eina į restoraną valgyti, kur sakykime, ragauja kai kurios egzotiškus dalykus, kur atvežamos šaldytos daržovės, šaldytos uogos, iš kurių tie produktai gaminami. Dar vienas toks elementas, ką paminima
Tai yra, sakykime, ledukai gėrimams atšaldyti. Jie taip pat nebūtinai turi būti pagaminti iš saugaus vandens, gali būti pagaminti iš vandens, kuris galėtų teoriškai būti irgi taip pat su tam tikrų užkratu. Ir tai irgi vienas iš tų perspėjimų, kad žmogus viskas teisingai vartoja gėrimus fasuotus iš pakelių, iš butelių, tačiau kartais susigundo atšaldyti gėrimą ledukais ir tai galėtų būti priežastis užsikrėsti A hepatitu. O gerai, o kalbant apie prevenciją, kokie galbūt yra vakcinacijos nuo hepatito A ir B, gal net ir C, jeigu taip, sakykime, apie visus hepatitus kalbant, gal yra vakcinacijos kažkokia tai galimybė, arba kada reikėtų tuo pasirūpinti vis tik, ar pakanka paskutinę savaitę prieš kelionę, ar tos vakcinos, jeigu yra, jos veikia ilgai? Taip, iš tikrųjų profilaktika egzistuoja ir mes visi žinom, kad kartais ypatingai egzotiškiau keliaujant tikrai būtų vertėtų ateiti pas specialistą pasikonsultuoti dėl rizikų sveikatai kelioniai ir pasitarti, ką galima būtų pritaikyti. Tai jau viena iš dažniausiai pasitaikančių keliautojų infekcijų, kurios gali būti kontroliuojamos vakcina, tai kaip tik ir yra hepatitas A. Tai tikrai infekcija, kuri turi puikią vakcinaciją, vakcina turbūt naudojama jau ne mažiau kaip 50 metų ir yra tikrai didelė žmonių dalis yra pasiskiepijus. Deja, pavyzdžiui, kalbant apie vaikų vakcinaciją, tai Lietuvoje hepatito A vakcina nėra įtraukta į vaikų skiepų kalendorių. Kadangi mes kaip ir nepriskiriami endeminiai teritorijai, žinom, kad pas mus vaikai pirmą parą po gimimo gauna skiepą nuo hepatito B, nuo kitos infekcijos ir jau kai jie pusės metų būna, jau jie būna pilnai paskiepyti, bet čia nesusiję su, tai visi hepatitai gali pasireikšti geltos požymiais, tai dėl to tai negalėtų būti priskirta kuriam nors, bet skiepas naujagimystėje tai yra nuo hepatito B, nuo tos kraujo, lytinių kelių plintančios infekcijos. Kalbant apie kelionių hepatitus, tai hepatito A vakcina Lietuvoje yra tik tai, sakykime, komerciniai rinkoje ir žmogus gali pasiskiepyti tiesiog už pinigus, susimokėdamas, tačiau kaip alternatyvą galėčiau pasakyti pavyzdį, kad Jungtinėse Amerikos valstijose visi vaikučiai 1 metų amžiaus gauna skiepą nuo A hepatito, tai yra jie paskiepijami, skiepų schema yra iš 2 skiepų, antras skiepas įskiepijimas po pusės metų arba metų ir imunitetas lieka visam gyvenimui. Tai va tokiu būdu valstybė investuoja, reiškia, į vaikų skiepijimą tam, kad vėliau išvengti protrukių. O kaip aš minėjau, kad mūsuose yra žymiai didesnė rizika, kad gali pasireikšti protrukiai, kadangi iš tikrųjų užaugusi visa karta jaunų žmonių, kurie neturi imuniteto ir dėl to jie gali, sakykime, pakliūti kažkokias situacijas, kur per tam tikrą maistą arba per tam tikrą aplinką gali užsikrėsti. Kuo žmonės, kad ir Lietuvos gyventojai yra vyresni, sakykime, jeigu mes paimtumėm rėžį nuo 50 ar nuo 60 metų, tuo daugiau tokių asmenų, kurie jau turi imunitetą ir tai turbūt yra siejama su tuo, kad anksčiau, kas dar prisimena sovietmetį, iš tikrųjų buvo žymiai mažiau laikomasi higienos, tam tikrų reikalavimų, mažiau tų įgūdžių turėjom, trūko tualetuose tualetinio popieriaus, trūko muilo arba jo tiesiog ten nebuvo ir, kaip sakydavo mano vyresni kolegos, kad nuėjęs į parduotuvę galėdavo į ranką pačiupinėti duoną ir tai lėmė tie visi dalykai, kad daug kas vyresnio amžiaus, vyresnės kartos žmonių, jie tiesiog įgijo tą imunitetą persirgdami A hepatitu ir dėl to jie turi imunitetą įgytą natūraliai, o tie, kurie jaunimas, kur užaugo jau šiais laikais, kada iš tikrųjų yra visur prieinamas ir tualetinis popierius, ir muilas tualetos, ir maistas fasuojamas, duona pakuojama ir taip toliau, tai be abejo dabar jau ta rizika yra Lietuvoje užsikrėsti yra mažesnė, didesnė yra tose mažiau išsivysčiusiose šalyse ir dėl to jie gali ir patekti į protrukius, kuomet gali užsikrėsti didelė dalis žmonių, nes jie tiesiog visi neturi imuniteto. Tai būtų gerai, kad žmogus sąmoningai ateitų ir pasiskiepytų nuo A hepatito, galbūt net nelaukdamas, kada jisai keliaus, kadangi yra 2 skiepai ir imunitetas visam gyvenimui ir toliau jisai gali keliauti ir kitų kelionių metu jau papildomos tokios kaip ir investicijos arba skirti lėšų ar laiko skiepytis jau nebereikėtų. Tai apie tai be abejo pasakom konsultuojant besiruošiančius keliauti, bet netgi ir tokie, sakykime, pacientai kaip medikai, kurie ir dirbdami darbe turi riziką susidurti su tokiais pacientais, irgi taip pat manau, kad pagal savo profesinę riziką turėtų pasiskiepyti. Yra netgi ir tam tikros rekomendacijos ir valstybiniuose dokumentuose, kad, sakykime, vaikų darželių darbuotojai, santechnikai, tai būtų tos rizikos grupės, kurios irgi taip pat turėtų būti paskiepytos, galbūt net, sakyčiau, ir darbdavio lėšomis, nes jie patiria didesnę riziką užsikrėsti.
O kaip dėl hepatito C? Ar nuo jo galima apsisaugoti ir ar kelionėse kyla rizika tuo hepatitu C užsikrėsti? Kaip aš pradedant šitą pokalbį minėjau, kad turbūt kelionės yra didesnė rizika užsikrėsti hepatitu B ir tai daugiausiai yra susijęs su tam tikrų seksualiniu turizmu, kas irgi žinoma pasitaiko ir tai gali būti indikacija skiepytis. Nuo hepatito C profilaktikos iki šiol nebuvo, vakcinos niekada nebuvo, jos nėra sukurta, yra tik tai labai efektyvus gydymas, kurį galima pritaikyti, tačiau kelionių metu užsikrėtimo rizika galbūt galėtų kilti, jeigu žmogui kažkokia tai problema sveikatos įvyktų arba kokia trauma arba avarija ir jisai patektų į gydymo įstaigą, kur jam reikėtų teikti pagalbą, ypatingai ekstrinę pagalbą, tai galbūt tada galėtų iškilti tam tikrą riziką užsikrėsti krauju plintančiom infekcijom, tokiom kaip hepatitu B, kaip hepatitu C, jeigu reikėtų perpilti kraują. Tai tokia tikimybė, manau, kad tikrai yra pakankamai maža. Tai nebūtų priskiriamas kelionių infekcijom, tačiau nuo C hepatito vis tiek profilaktikos nėra ir mes kažkokio tai tam tikro priešnuodžio kažko pasiūlyti mes negalėtumėm. Nuo B hepatito be abejo galėtumėm, jeigu kažkas tai priklauso jau tai žmonių grupiai, kurie nepakliuvo į vaikų vakcinaciją, o dabar pas mus Lietuvoje yra iki maždaug 33 metų karta yra paskiepyta nuo hepatito B nuo gimimo. Tai visi, kurie yra vyresni kaip 33 metų, jie gali neturėti imuniteto ir dėl to mes tą pastebim ir pagal mūsų sergančiuosius į stacionarą dažniausiai pakliūna vyresniniai 33 metų asmenys, kurie suserga hepatitu B ūminiu ir jiems tai būtų indikacija pasiskiepyti ir galbūt net nebūtinai tai reiktų sieti su kelionėm, tiesiog dėl savo gyvenimo, dėl savo, gerbuvio ir tai gali būti infekcija, kurią gali žmogus dar vis kartais užsikrėsti per kažkokias medicinės manipulacijas, per kosmetologinės, manikiūrą, ir taip pat be abejo lytiniu keliu. Tai ir dar pabaigai tada, gal galim tarsi apibendrintai patarti žmogui, kuris netrukus išvyksta, sakykime, į egzotinę šalį, kokių paprastų arba kokių svarbiausių prevencinių veiksmų turėtų jisai imtis ir ką dar galėtumėt pasakyti svarbaus apie hepatitus tiem, kurie keliauja tiesiog dažnai. Verslo tikslais atrodo rimti žmonės, bet gyvena tarp kitų šalių. Tiesiog Taip, iš tikrųjų galima būtų pasakyti, kad net ir tie vadinami paskutinės minutės keliautojai taip pat galėtų gauti tam tikros naudos pasirūpinę, pasikonsultavę su specialistu ir pasirūpinę profilaktiką. Tai paprastai, kada žmogus ruošiasi kokiai tai labiau egzotiškai kelioniai, kur galbūt mažiau bus galimybės gauti tam tikrą pagalbą, jeigu kažkas atsitiktų su sveikata, be abejo reikėtų kreiptis į specialistą, infekcinių ligų gydytoją, kuris galėtų patarti, kaip susidėlioti planą profilaktikos prieš kelionę. Ir tai galėtų būti ir vakcinos, tai galėtų būti maliarijos profilaktika, tai galėtų būti viduriavimo gydymo rekomendacijos, tam tikra vaistinėlė, kurią žmogus pasiimtų, repelentai, kaip saugotis nuo nariotakojų, vabzdžių įkandimų. Tai visą šitą mes tikrai su pacientais labai nuosekliai ir detaliai aptarėm konsultacijų metu. O kalbant apie skiepus, tai skiepai yra tokie, galima sakyti, 3 kategorijų. Viena kategorija tai yra tie skiepai, kurie yra privalomi. Tai tų privalomų iš tiesų yra nedaug. Tai yra dažniausiai tai yra geltonojo drugio vakcina, taip pat kartais gali būti meningokokinė vakcina. Tai aptariam tas rizikas, kada tos rizikos yra tos vakcinos įskiepiamos, bet tas privalomumas dažniausiai tai yra todėl, kad šalis pati save saugo nuo infekcijos įvežimo ir platinimo, o ne dėl to, kad tai yra žmogui būtinai būtina. Visa kita yra rekomenduojamos vakcinos, tai iš tikrųjų pagal tą šalį, kur žmogus vyksta, pagal jo amžių, pagal jo skiepijimų istoriją. Tai galėtų būti tas pats A hepatitas, vidurių šiltinė, difterija stabligė, tymai raudonukė parotitas, poliomielitas, taip kad dabar jau atsiranda ir dengė vakcina, kai kur pasaulyje registruota čikungunija vakcina, taip kad tų vakcinų keliautojams tikrai yra. Jos priklauso nuo kelionės trukmės, nuo kelionės pobūdžio, ar tai visiškai piligriminė kelionė, ar tai yra tokia civilizuota, tik tai komandiruotė, ar galbūt tai yra stažuotė, gal tai yra darbas ligoninėje, gal tai yra kažkokia pagalbos kažkokios
ten, sakykime, misijos gydytojai be sienų ar dar kažkas, tai tada atitinkamai pagal tai ir atsižvelgiam, ką reikėtų pasiūlyti, ką reikėtų galbūt kažkokias pridėti papildomas vakcinas dėl rizikos išvengimo. Ir paskutinė grupė vakcinų tai yra tos vakcinos, kuriomis jau žmogus dažniausiai būna paskiepytas ir gal ne kartą, bet tiesiog reikėtų pratęsti arba tiesiog sustiprinamasias dozes suleisti, peržiūrėti, ar visos yra suleistos. Tai galėtų būti ta pati difterija stabligė, tai galėtų būti A hepatitas, jeigu žmogus tik vieną skiepą gavo, reiškia antrą reikia įskiepyti, erkinis encefalitas, tai tos vakcinos, kurių laiks nuo laiko reikia papildomų dozių. Jeigu žmogus vyresnis, yra dar atskira kategorija vakcinų, kurios galbūt nebūtų siejamos su kelionėm, bet gali būti atitikti pagal jo amžių. Sakykime, kaip dabar vis daugiau žmonių kreipiasi, kurie prašo paskiepyti nuo jo senčiosios pūslelinės, kuri yra infekcija, kuri gali reaktyvuotis, kai žmogus, sakykime, jo imunitetas nusilpsta. Ir tas nusilpimas imuniteto galėtų būti susijęs su stresu patirtų kelionės metu, su tam tikrom lygom ir taip toliau. Ir jau nuo 50 metų amžiaus yra rekomenduojama kiekvienam pasiskiepyti nuo jo senčiosios pūslelinės, bet retai kada kreipiasi 50-mečiai, nebent jie turi kažkokią imunosupresinę būklę, dažniau kreipiasi vyresni, bet kelionė tai irgi galėtų būti ta vieta arba tas patiriamas tam tikras stresas, dėl kurio gali tiesiog pasireikšti kai kurios infekcijos, kurias kaip tik galim sieti su imuniteto pokyčiais. Tai žodžiu, kad iš tikrųjų tos kelionių konsultacijos yra individualizuojamos, įvertinama viskas. Ne tik tos kelionės duomenys, bet ir pačio žmogaus amžius ir, kaip sakiau, jo įskiepyti iki tol skiepai ir tada yra pasiūloma jam, kokia optimali profilaktika galėtų būti rekomenduojama. Ir be abejo, aišku, kur reikia, ten reikia ir maliarijos profilaktikos. Nuo maliarijos, kaip žinia, vakcinos niekada nebuvo ir nėra, yra vaistai, kuriuos žmogus gali vartoti profilaktiniu režimu ir tokiu būdu apsisaugoti nuo šios ligos rizikos. Atskriejo dar, pabaigai, dar vienas klausimas. Šiek tiek gal jūs užsiminėt pradžioje, bet gal už tai ir norisi pakonkretizuoti jūsų gal darbo praktikoje, kiek jūs dirbate gydytoja, infekcinių ligų gydytoja, iš kokių pasaulio šalių dažniausiai atvyksta žmonės užsikrėtę kelionių hepatitais arba kitaip perfrazavus, į kokias pasaulio šalis jums atrodytų yra didžiausia rizika užsikrėsti hepatitais? Kaip sakiau, kad ta rizika kartais gali būti net ir Europoje, ir Pietų Europoje, gal net nebūtina labai toli keliauti, jeigu kalbam tik apie hepatitus. Tai iš tikrųjų, kaip sakiau, hepatitas, dažniausias ūminio hepatito sukėlėjas Europoje, tai net nereikia niekur išvažiuoti, kad šitą infekciją užsikrėsti. Gali būti ir Lietuvoje netgi ta rizika. Hepatitui galbūt iš tikrųjų dabar tos higieninės sąlygos ir įgūdžiai žmonių iš tikrųjų didėja, tai labai priklauso vėl nuo to, koks tas kelionės pobūdis, jeigu žmogus keliauja visiškai kaip piligrimas, miegos nežino kur, valgys nežino kur, galbūt gyvens pas vietinius žmonės, tai tada ta rizika yra didesnė. O aišku, kad pačios tokios egzotiškiausios kelionės į mažiausiai išsivysčiusius kraštus, jos lemia didžiausią riziką ir tada tos pasitarti reikia tikrai ir ne tik nuo hepatitų, bet pasiskiepyti ir nuo kai kurių kitų infekcijų arba pasirūpinti maliarijos profilaktiką. O jūsų būtent darbo praktikoje iš kokių pasitaikydavo šalių atvykusių? Šiaip nemažai iš Indijos subkontinento atvažiuoja, iš Azijos šalių, taip pat iš Afrikos, ypatingai iš vakarų Afrikos ir pasitaiko tokių, kurie atvyksta ir iš Pietų Amerikos, kai kurių regionų. Tai ačiū Santaros klinikų infekcinių ligų centro vadoviai, infekcinių ligų gydytojai, profesoriai Ligitai Jančorienei už patarimus ir išsamius atsakymus. Labai tikimės, kad ši trumpa, bet informatyvi transliacija padės mums ne tik suplanuoti smagias keliones, bet ir pasirūpinti savo sveikatėlę. Nes atostogas yra tam, kad jos dovanotų poilsį, o ne ligas. Taip pat primenu, kad šios transliacijos įrašą galėsite rasti Santaros klinikų Facebook profilyje. Ir žinoma, vėliau mes įkeliame visada ir YouTube kanalą. Taigi, saugių kelionių ir iki kitų susitikimų. Ačiū už dėmesį.